Dat je oren zien, oh mijn god. Oh mijn god, ik heb mijn leven doen. Echt zo. What the fuck? Nou ja, nu kan het. Zajebies. Hij is tot aan die schuurt. Net op de eieren. Net op. Wat? What the fuck? Built inventory is nu je te gers. Že kiaulė atsirado, vat. Prikolai. Kiek turiu? O, 6 apie keksą yra. Kas tu per vienas? O, draugas. Labas, draugas. Nu gerai, čia iron tai nerealiai. O, dar yra. Ek tu, o, čia goldą reikės įsikalti. Kas? Gerai, padėsim įsikepti. O, kol čia viską iškeps. Soul sand. Nu gerai, va čia paskutinis ir kepam. Nu gerai, va čia paskutinis. Ir viskas. Zašaibys. Gerai, čia tos padedam. Ir ką deginsim. Malkas padeginti. Ar tą priimsi? Priėm. Ne, ne priėm, ne priėm, greičiau. You sheep. Že aš turėjau iron. Wow. Sveik. Strigot, ponė. Ir matau vištą uždusą. Nereik man tos vištas. Aš va tokių blokų turiu. Bet geriau čia būtų diamond blokai. Oh, diamond blokai. Nėra čia nei vieno diamond bloką. Wow. Gerai, nėra diamond bloko, bet radau diamond. Ne bloko. Kaip man tą diamond pasimti? Ne bloką. Ne, man aukso nereikia. Turiu aukso bloką. Digging in a crack scene. What the hell? Nu va, 3 diamond blokai. Nice.
atsargiau, vaikeli. O, dar vienas diamond blokas. Diamond blokas. Ne, jis neturi to. Reikia būtinai pasiimti. Nes kad tai būsiu jo nepasiėmęs. Jis pranyks. Visi privalo jį pasiimti tą laimo bloką. Čia kaip nors. Čia neįmanoma karčiai įeiti. Šiaip įmanoma pro ten, kur aš įėjau. Kaip greit kas po vandeniu. Gerai, kur mano kepykla? Ir darbykla. Ai, tą vis žinau. Tai kažkur va ten turėtų būti. Aha. Man įdomu, kas ten daro. Čia tikriausiai ne Vinci jiems. O, trys deimantai, tai galėjau diamond pickaxe pasigaminti. Ai, palaukit, kada čia po medžiais yra. Pamiršau visą. Bet ne po visais medžiais. Ką matau, nei po visais medžiais. Nėra deimantų. Aš noriu deimantų. Nebe to. Tu kitokių manęs nebedomini. O tu iš jos patėjai. Karvė atsirado. Mūki. Svečiai, laba diena, kaip sekas? Gerai, tai gerai, kad gerai. O, dar vieni svečiai, laba diena. Bum. O, dar vieni. Iš kur čia jūsų tiek maža? Galit glaustoną nenaikinti? O, aš jau taip tikėjau, kad čia deimas bus. O, kas ten? Massy cobblestone. It's only. What? Kas čia buvo? Čia kokia su... What the fuck? Vanduo šiaip sau bien. Ant kokia bairė? Nu bet rimta, ant kokia bairė čia dabar vanduo bien. Nu, uždarom. Kas nauja? Nu kaip ir nieka nauja. Tai koks čia skirtumas? Kažkoks va, čia man kažkaip labai įdomiai atrodo. O,
Treasure chest. What the fuck? Gerai, gruotų man nereikės. Ta turu. Kompasą turu. Moliūgo ne, švietinčiai nereikia. Kelnius pasiemu. Va, čia geriau už deimantus. Nu, bet deimantai irgi būtų gerai. Nu, man tie žaibai, žinokit, nepatinka. Dabar neįtema pradėjau kosyti. Grina neįtema. Čia kitoj pusėje irgi yra? Ne, ne. Apgavo! Apgavo! O čia goldas. Ant lubo goldas. Nu, ko čia dabar žaibuoji? Ne lyn, bet nu gal ir lyn. Štaigi po žemės. Wow, die, bitch. What the fuck? Kas čia groji dabar? O, aš ten noriu. Labai gražiai atrodo. Žaibai užknis. Ne, čia nieko nėra. O, pasibaigė šviesa. O, ten deimantai nuoro. A! Uff. Jau pagalvojau, lava krentu. Eik tu peklant tada. It's a little doggy. Neturiu ka... O, turiu kaulų. Leiša. Jeigu nenori, jis nukateik. You're my dog. And you. What the fuck? Gavins, užteks kaulų. Jeigu neužteks, tu dai. Viskas. Valaja. Aš šiaip savo kaulus nešeris. O! A, slaimai! Ne! Aš bijau, o, atsiprašau, šuniuk, mano liliputė šuniuk. Nu, išlip. Nu, išlip, ką čia sunku, nu. Paės, duosiu valgį ir būsiu, ne, ne, valgį. Ko tau duot mėsainį kokį nors? Va, tie kepsnį. Va, prigėdį. Avis tu.